Radio Centro video. Rasa rašo, ar norėtų Sabonis atsukti laiką ir vėl žaisti Žalgiriui? Kam pamačiau, tą ir perskaičiau. Rasa pasakė. Su mielu noru, aišku. Gaila, kad neįmanoma tą padaryti, bet... Surizikuosiu. Ir paklausiu, ar Arvidas nu vis dar išbėga į aikštelę? Išbėgam porą kartų į savaitę. Kas, su draugais. Kas būna jo draugai varžovai? Į vieną krepšį žaidžiam, aišku, jau pribėgiotai tuos du. Užtenka to vieno, vienintelio. Užtenka per akis. Donatas klausė, ar palaiko ryšį su senaisiais CSKA žaidėjais, pavyzdžiui, Tkačenka? Dėkui. Palaikom, aišku, ne kiekvieną ten savaitę, bet ten, sakysim, į porą mėnesių vis tiek kažkokį skambutį padarom telefonu. O jeigu be tų skambučių, ar ne ta sena gera hebra, su kuria ir žaidėjai vienoj pusė, ir po to buvo priešininkų pusė, ar ne, yra kažkokie susitikimai, mitingai tokie, žinai, kad vat, suvažiuokime visi kartu tokioje sodyboje ir pabūkime labai linksmai gerai. Tai būna, vat, Šarūnas mėgsta organizuoti. Tai būna atsakomos, sakysim, ten žaidėm veteranai Žalgirio prieš CSKA veteranus, tai buvo Kaune jie atvažiavę, po to važiavom į Maskvą, tai ten suvažiuoja ir kiti, kaip sakyt, susitinki, pasimatai, pasikalbi, prisimeni. Prisimena, o yra ką prisimena, smagus reikaliukai. Tai yra ir smagių, ir nesmagių kai kam. Tai gyvenimas, nieko nepadarysi. Įsijunk gerą nuotaiką. Radio Centras.